22 ugniagesys gelbėtojas iš Alytaus Airidas Balynas per 7 dienas baidare perplaukė Nemuną nuo Druskininkų iki Kuršių Marių. Iš viso vaikinas įveikė beveik 435 km. Taigi, kaip atrodo toks plaukimas, su Airidu ir pasikalbėsim. Sveiki. Labą. Mėly klausytojai, jeigu jūs turit klausimų, tai drąsiai juos rašykit adresu studija eta lrt lt arba užduokit paskambinę mūsų tradiciniu numeriu 2363111 Vilniaus kodas 05. Tai Airidai, pirmiausia, kaip sekasi plaukti tas 7 dienas Nemunu? Na, visai įdomiai, pabuvimas gamtoje, plaukimas, savęs išbandymas, apsvarstymai įdomus visokie. Ir ką, plaukimas prasidėjo šalia Baltarusijos pasienio esančio kaimelio Lipliūnai už Druskininkų. O baigėsi pirmąją kur? Dieną. Ir baigėsi ties Rusne, kuris išakoja Nemunas į dvi upes, Atmatai ir Skirvytis. Taip. Jo, tai prasidėjo kelionėje pirmąją dieną taip, kad praplaukiau Druskininkų du tiltus, Merkinės miestelį ir pirmąją dieną teko apsistoti netoli Nemunaičio. Vakarai tikrai ilgi jau, tai dažniausia ir klodavau iki 7:30, pilnai užtekdavo pasižvalgyti, pasigaminti, valgyti, pasistatyti palapinę, įsirengti nakvojimo vietą. Bet ir nakvodavot prie pat vandens, ar ne, neįdavot, nelipdavot į kokį miestelį? Ar ne, nes ir baidarę, kaip sakant, šalia norėdavosi pastoviai turėti šalia palapinės, kad dėl saugumo, dėl visko. Ir jo, tai ant kranto dažniausiai, kur papuldavo, stengdavosi įsirinkti kuo gražesnę vietą. Taip, jūsų plaukimo tikslas nebuvo kuo greičiau nuplaukti, jūsų plaukimo tikslas buvo tiesiog nuplaukti ir pasimėgauti. Jo, tas ir jo, visų procesų, pabuvimas gamtoj, praleidimas visas, kad greičiau, tai ne, šiaip pats nesitikėjau, kad per 7 dienas taip gausis, galvojau truputį ilgiau gal, bet nežinau, tas toks incirklavimas ir gavosi, kad tos 7 dienos. Taip. Nu, kita vertus, plaukiant pasroviui, nelabai ten ką ir irkluosi. Plaukė savo truputį pavairuoja, ar jūs vis tiek tokių turėjot sprinto ruožų? Iš pradžių, aš irgi galvau, kad labai Nemunas yra srauni upė, bet tikrai jinai tęsiasi ta visas didžiausias rovietai ties iki Birštono. O paskiau, kai prasideda jau platėja Nemunas ir tas rovė po truputį stovė, tai truputį jau sunkin, kol priplaukiau Kauno marės. Ir tada jau ten prasidėjo visas iššūkis perplaukti. Nu, galiu pasakyti, gal sunkiausia diena tai ir buvo, nes buvo didelis vėjas ir gan didelės bangos, tai čia jau pačiuose marėse turi omenyje, ar ne? Ir taip, kai jau yra lygus vandens telkinys be srovės, kaip sakom liaudiškai, kabliuoti jau reikia. Jau kabliuoti reikėjo, jo. Tai truputį tenai teko pavargti tas lygumas, o paskiau praplaukus Kauno marės, tai ką žinau, jau viskas, kaip ir sakau, lengva labai jau buvo po to išbandymo. Priminsiu, kalbam su ugniagesiu gelbėtoju iš Alytaus Airidu Balynu, kuris per 7 dienas visiškai neseniai perplaukė Nemuną nuo sienos su Baltarusija už Druskininkų iki Kuršių Marių praktiškai. Jeigu norit jo ko nors paklausti, rašykit adresu studija eta lrt lt arba skambinkit numeriu 2363111 Vilniaus kodas 05. Dabar apie baidarę, Airidai, nieko ypatingo. Eilinė baidarė, eiliniai irklai, ten kokio variklio neturėjot po ranka. Ne, po ranka tai neturėjau, vienintelis variklis buvo, tai mano rankos ir irklas, tai eilinė baidarė 4 metrų, tiesiog paprasta. Mes kalbam, kad Nemunas atsigauna, tikrai pastaroji savaitė visai nebloga ir ta laivyba atsigauna, turistiniai laivai, laiveliai, žmonės žvejoja šitoj upėje. Jeigu mes kalbėtume apie ruožą už Kauno, Kuršių Marių link, jau kaip ir teoriškai mes ten turėtume sutikti gal vieną kitą ir krovininį laivą. Ką jūs sutikot per tas 7 dienas pačiam jau vandenį?
Ar sutikot ką nors beplaukiantį? Na, laivelių tikrai ne vieną sutikau, žvejų irgi ne vieną, tikrai tas patiko, kad žvejas nukranto, kaip sakant, paklausė, kaip sekasi, kur plauki, paskatindavo, pamatydavai, sakydavai, va, plaukiu iki Nemuno pabaigos, o šaunuolis, taip ir toliau, tai tas motyvuodavo vis dar šiek tiek. Nu, daugiausia tai kaip ir prie upės sutikau žvejų. O koks krovininis laivas neplaukė? Ne, tokių neteko to momentu sutikti. O šiaip vis tiek laivas kitas plaukia, Nemunas kartais platesnis, kartais siauresnis. Pavyzdžiui, kokia upės vieta jūs plaukia? Ten, kur maksimaliai galima užkabinti srovę, ar labiau pakraščių? Visaip tekdavo ir viduriu upės paplaukti, ir pakraščių. Žiūrėdavau, aišku, pagal ir vėją didelis. Jeigu didelis vėjas, ganėtinai tų bangų nemažai, tai stengdavusi labiau šonu plaukti, kad kuo mažesnis tas pasipriešinimas būtų. Tai va. Dar pakalbėkime apie ruožą nuo Kauno iki Rusnės salos. Kaip jums tas ruožas atrodo? Tas, sakykime, ruožas nuo sienos iki Kauno Nemuno. Yra vingiuotas, gi ten yra Nemuno kilpos ir taip toliau, o jau plaukia nuo Kauno, truputį ta upė mažiau vingiuota. Ja, daugiau tiesumų ir mažiau vandens. Tai buvo vietų tikrai, kad ir šiek tiek ir dugno matėsi. Nemune. Nemune, jo. Teko liesti baidare kažką, ar ne, dugną. Jo, tokios kaip salos susiformavę, nu tai teko ir pro jas truputį praplaukti iš įdomumo. Kaip ir įlankų yra tokių, tai teko pro jas prasukti, kad įdomiau būtų plaukti. Ne tik Nemunu, tikrai, kad plaukti nuvalygumą. Pats savo jis pasivairindavau plaukimą, praplaukdamas pro kokį šonę esančią salelę. Bet labiau suprantu, patiko ruožas nuo sienos su Baltarusija iki Kauno, negu nuo Kauno iki Rusnės. Gal, jo. Bet labiausia gal tą atkarpą patiko, tai nuo pat pradžių iki Kuršių Marių, nes ta Nemuno kilpų daugiau visokių vaizdų. Taip, jūs nakvojot palapiniai ir suprantu, visą maistą gėrimus buvo susikrovęs į baidarę. Visom šitom dienom. Ar jūs stodavot vis tiek ir išlipdavot į kokią parduotuvėlę nusipirkti? Ne, šiaip pakankamai visko turėjau apsirūpinęs, apgalvojęs. Tikrai turėjau ilgą laiką pasiruošti tam. Ir visom dienom maisto tai nebuvau susidėjęs. Turėjau, kaip sakant, pagalbininką bičiulį Martyną, ačiū jam, kuris ir padėjo nuvežti, parvežti baidarę, perkelti per Kauno hidroelektrinę keliu. Tai jisai padėjo šiek tiek vieną dieną, kai persinešėm baidarę Kaune susitikom, tai davežė maisto, ko trūko. Bet tikrai, nieko tikrai netrūko. Taip, priminsiu, laukiam jūsų klausytojų skambučių 2363111 Vilniaus kodas 05, taip pat laiškų adresu studija eta lrt.lt, jeigu norite ko nors paklausti 22 metų Airių Dobalino, ugniagesio gelbėtojo iš Alytaus, kuris visiškai neseniai per 7 dienas neskubėdamas perplaukė Nemuną. Paskambino ponas Pranas iš Raseinių. Labą dieną. Labą dieną. Norim tik padėkoti už drąsą, už ištvermę jaunam žmogui, kuris ryžosi tokiai kelionį. Ir noriu paklausti, ar turėjot kokio nors filmavimo, paveikslavimo, fotoaparatą ar kokį registratorį, žodžiu, jam žyti gamtą, aplinką. Taip, ačiū. Pone Pranai, tuoj atsakysim dar. Algirdas iš Vilniaus, sveiki. Sveiki, norėčiau paklausti, ar jis turėjo karšto maisto kelionį ir kaip gabinasi. Taip, ačiū. Tuo Algirdai atsakysim. Tai dabar atsakykim Airidai Pranui. Tai telefoną tai tikrai turėjot, mačiau, ir jūs socialiniuose tinkluose skelbėt ten tą visą savo maršrutą. Tai kažkaip vis tiek registravot, kaip jūs plaukėt, ar ne, ar kaip? Taip, ir turėjau ir fotoaparatą, tai viską jas amžinau telefonu. Tokius labiausiai vaizdus, tai kažkokį gražesnį tiltą, kažkokį gražesnį krantą,
stovyklavimo vietą įsiamžindau, kiekvieną dienos, kaip buvau įsikūręs, įvairius vaizdus. Jo. Bet ar jūs viešinsit kur nors tas nuotraukas, ar savo tiesiog pasidėsit, draugam parodysit ir viskas, nėra čia ko viešinti? Kelias įsikėliau į socialinius tinklus, o šiaip nesu labai mėgėjęs, kad labai viešint. Taip, dabar atsakykim Algirdui, kaip dėl karšto maisto iš tikrųjų? Be abejo, gaminausi kiekvieną vakarą, aišku, ir pietus gaminausi. Kiekvieną vakarą sustodavau, pasistatydavau kaip ir palapinę, pasiruošdavau, pasigamindavau vakarienę. Turėjau tą kelioninę vadinamą dujinę viryklę su balionėliu. Taip, tikrai šilto maisto turėjau. Ką valgydavot vakarais? Tai vairiai kažkokius ilgiau išliekančius produktus, tai ir mėsytės pasikepdavau vadinamo šašlyko, turėjau pasiėmęs, tai taip smagiai viską buvau apsigalvojęs, kad kažko įdomiau gamtoj pasigamint, tokius įprastus dalykus. Remigijus, taip, Remigijus rašo, ar plaukiant pro Kaliningrado sritį, rusai stebėjo nuo kranto, nes čia reikia nepamiršti, jeigu aš neklystu, sienos riba ir eina ties Nemuno viduriu. Jo, apie 90 kilometrų kažkas panašiai bėjau. Tai jūs turit visą laiką dešiniai plaukti, nes jeigu jūs įplauksit į kairę, jūs galit atsidurt Rusijai. Tai pavyzdžiui, o jūs pranešėt pasienio tarnybai mūsų, turėjo tą iš anksto derinti, kad jūs plauksit? Taip. Taip, tai turėjau įsiimti leidimą plaukti, tikrai paprastai taip negali patekti į pasienį, greitai būsi pastebėtas. Tai pasieniečiai irgi labai rūpestingai stebėjo tą visą, mūsų. Neleido tikrai nuklyst, paskambindavo, ar viskas gerai, kur prasineždavau kiekvieną rytą kaip ir vakarą, ar kad sustojau, liksiu ten ir ten akvot ir panašiai. Tokius dalykus, o rusų šiaip nei vieno tikrai nepastebėjau. Tik tai lietuvių žvėjus, labai tikrai toj vietoj daug žvėjų, tai gal žuvies ten daug. Nes šiaip mano irgi pažįstami yra plaukę šitų ruožų, tai pastebėjo rusus, kurie, sakykim, rusiškai kai ką ir pasakydavo tiems lietuviams, kurie plaukė savo Nemuno pusę, bet jūs suprantu, tą ruožą ramiai praslydot. Jo, ramiai, tai kaip ir domėjęsis, kaip ir domėjausi, tai tiesiog nekreipti dėmesio, tai ir plauki savo pusę, savo šaly ir ką, nieko jie negali padaryti. Bet žiūrėkit, bet teorinė galimybė užsižiopsoti į kokį paukštį yra ir, pavyzdžiui, jūs atsisukat ir žiūrit, kad jūs jau Rusijoje. Tai visada, aišku, gali visko nutikti, bet, kaip sakant, visada būk budrus. Ir lygiai taip pat matyt nebuvo lengva pati kelionės pradžia, nes plaukėt nuo pasienio su Baltarusija, tai ten irgi turbūt pasieniečiai vieną akim jūs žiūrėjo mūsiškį, ar ne, prižiūrėjo, kad viskas ten būtų gerai, ar nereikėjo tenai? Ne, nereikėjo tenais truputį kokį gal kilometrų toliau nuo jų išplaukiu, kad, kaip sakant, netrukdyti nei pasieniečių, nei sauramiai išplaukiau ir viskas nuo jų. Dar turim keletą minučių, priminsiu numerį mūsų klausytojai, 2363111, Vilniaus kodas 05, studija eta lrt.lt, greit rašykit, skambinkit, jeigu ko nors norit paklausti alitiškio Airido Balino, kuris per 7 dienas baidare perplaukė Lietuvos dalį, na, Nemuną, nuo pasienio su Baltarusija iki beveik kuršių marių. Štai Virginija jūsų klausė, mes minėjome Airidai prieš tai, kad jūsų kelionės tikslas nebuvo kuo greičiau strimgalviais plaukti per Nemuną, o tiesiog mėgautis. Ir jūsų klausė, ar pasilgot žmonių, o gal kaip tik džiaugiatės, kad palisėjot nuo jų? Šiaip, jo, gal kaip tik pailsėjau, per tas 7 dienas nėra čia toks labai gal, kad ir ilgas tas laikas, tai pailsėjau, tai nelabai pasilgau. Nes jūs plaukėt vienas, 7 dienas, visur vienas, visą laiką vienas, tik tai vieną kartą savo bičiulį sutikot, kuris jums padėjo persitėm tą baidarę per Kauno hidroelektrinę ir maisto atvežę. Suprantu, nedaug filmavot, nedaug fotografavot, tai iš esmės jūs buvot pats su savimi gamtoje. Taip. Ir koks tas jausmas, pasakykit mum, nes mes labai dažnai čia savo Vilniaus burbule, tiesiog per mėnesį net pusdienio nerandam tokio, kaip jūs čia turėjot 7 dienas.
Na, apibūdį tą jausmą tai yra šiaip ganėtinai sudėtinga, kol nepatyri. Nu, grinai išėjęs į gamtą vienas pabuvimas, tai manau, kas susimastėt, ką aš jaučiau, tai gal patarčiau išeiti kokiai vienai dienai be jokio telefono, be nieko, tiesiog kokią palapinę, miegmaišį pasimti ir išeiti ir pernakvot gamtoje ir tą jausmą patirti pačiam, nes gal labai sunku pasakyti, kaip jaučiausi. Bet šiaip tikrai patiko viskas, tikrai ne paskutinė upė, turi daugiau ateity planų. Bet čia pirmoji tokia didesnė jūsų kelionė baidare upėje. Jo, tai jo, nu tai Lietuvoje jo, didžiausia. Galvoju jums pradėti nuo didžiausias, o paskiau apačią. Taip, na matyti, Lietuvoje galima rasti ir mažesnių upių, kur gal net sunkiau kai kuriais ruožais plaukti negu Nemunu, bet tiek to. Jums 22, jūs esat ugnigasys gelbėtojas, vadinasi, jums keliami ir tam tikri fiziniai reikalavimai. Jūs turit būti tvirtas ir stiprus. Tai jums Nemuną perplaukti baidare sunku, ar čia nėra ką veikti? Nu, šiaip buvo pora vietų, kaip ir sakiau, Kauno marės sudėtingesnis toks atkarpa, bet taip tai nepasakyčiau, kad labai buvo sunku. Tokia kelionė gal labiau yra psichologiškai sunkesnė negu fiziškai, nes tu vis tiek vienas galvoji, kaip tą, kaip aną pasidaryti, ar viskas ryte atsikėlus visi daiktai vietoje, ar koks gyvūnas ar žmogus nebuvo priejęs prie tos baidarės. Tai fiziškai tai negaliu pasakyti, kad labai buvo sunku. Jūs gelbėtojas, kuris matot nelaimės labai dažnai, kaip žmonės susižeidžia, kaip žmonės žūsta, kaip dažnai pats pagalvojat, kad štai plaukiu baidare, o jeigu apvirs ir nuskęsiu? Visada, jo, taip, visada būna tokių minčių pagalvota, bet yra saugumas pastoviai, kaip sakant, jei yra firščiau, tai gelbėčiausi pat save, o ne daiktus, kažką panašaus, visada vilkėjau liemenę ir jaučiausi ganėtinai tikrai saugus. Jūs apie porą metų Alytuje dirbat ugniagesių gelbėtoju, ar jums patinka? Be abejo, patinka. Kuo? Patinka darbas. Kaip gali patikti toks darbas? Na, kaip esu nemėgėjęs rutinos, negalėčiau tikrai prie kokio cechė, prie aparato ištisai dirb, bet o čia toks darbas, kad viskas, kiekvienas iškvietimas yra skirtingas. Tai tas va yra įdomiausia. O kaip dabar bus? Nu, tai tas va gal patinka labai. Per porą metų jau pavyko apsiprasti prie to fakto, kad atvažiuosit į įvykį ir kas kart reikės iš naujo galvoti, kaip čia dabar išspręsti šitą rebusą ir kaip čia dabar padėti. Taip, taip, jo, jau susigyvenęs, kaip čia susigyvenęs, pripratęs prie to viso spontaniškumo įvykiuose, nes vis tiek turi galvoti visados kitaip, jo, apsipratęs jau. Vienas įsimintiniausias įvykis, kuriame jums kaip ugniagesių gelbėtojai teko dalyvauti per tuos porą metų? Tai vairūs žmonių gelbėjimo darbai, gaisrai, pagrindinis atvejis, kačiukų kėlimas. Nu, jūs juokavėt. Ir dar šiais laikais jūs kviečia kažkas, kad iškeltumėt katiną. Iš kur? Be abejo. Buvę įvykių tikrai, kad ir ant pravero, ant mikro vadinamo lango užstrigęs katinas, praeivis iškvietė ugniagesius gelbėtojus. Jo, kviečia ir tokiuose. Čia kaip būna tos fortkės vadinamosios, ar ne? Jo. Ar senuosiuose languose daugia būti kažkur? Jo, kažkas panašaus. Tai ugniagesys gelbėtojas, kaip sakant, ir eina ir kačiukus gelbėti, ir žmonės iš auto įvykių, ir gaisrus eina, tai mes tokie esam kaip ir universalus. Taip. Kągi, Airidai, ačiū Jums už Jūsų laiką, kuo didžiausios sėkmės, pasirinkit didesnę, sraunesnę, pavojingesnę upę nei Nemunas ir sėkmingai perplaukit ugniagesys gelbėtojas iš Alytaus Airidas Balynas, kuris visiškai neseniai per 7 dienas perplaukė Nemuną nuo Druskininkų iki Kuršių Marių. Yra pusė 11, likit kartu.